Kaip manai, rasim urvą ar ne? Ne. Ieškom urvą, bet nei nuorodų, nieko nėra. Bet va, toks... Bandom į tiesiog takeliu į tą pusę kažkur. Nu, jeigu nepavyks, tai busim po miškelį pasivaikščioję. Panašiau, kad čia yra praminta peškom negu... Nu, tai va, su mašina, tai čia nelabai pravažiuosi. Bet va, kaip žydė. Žibūtės, plūkės, paukšteliai čiulba. Nu, gražus, gražus miškelis. Kalnus, koks piliakalnis gal čia. Vau. O jau žalia. Tai jo, jo, kaip pas tam žiedų valdovai. Kemsynai. Ai, ne, aš tai eisiu kur arčiau. O čia toks. Nu, tik žiūri gerai. Upė, stamtaka. Va, yra parašyta. Čiobiškio urvas, aukštis 1,50 m, ilgis 9 metrai. Oho. Taip. Įveit galite? Aš tai gal nelysiu. O, gar. Pažiūrėkit. Čia šachta, šachta. Žinai ko, reikia įsijungti šviesą. Kuku. Oi. Nu, reikia pasišviesti. Pašviesk, dar pažiūrėk. Tuoj. Lauk, pašviesu, jungsiu, kur tu šviesu. Bet žinai kas, nu tokia, nejauk. Toksai. Cave man. Cave woman. Gerai, kas čia yra? Urvas. Čia yra Čiobiškio urvas. Čia jis, man atrodo, pagriūna, pagriūna. Pagriūna, nes va. Ai, nu ne, tai biški gal ir pabyro. Tu čia ateik, iš čia pažiūrėk, kaip gražiai atrodo. Vai, kažkaip nesinori. Bijau aš. Va, galim gyventi. Kas namų neturit, galit gyventi čia. Gerulis urvas. Žiauriai gerai, čia viskas atrodo. Va, tokie smėlis, aišku, visur. Čia tolyn tenais jau toliau labai nebenueisi. Va. Na, urvinį žmogau, lys klau. Sargiai. Rankos nepaduosi man, kad nenugarnėčiau. O! Opa! Nenori maudytis? O! Šlapina va man koja. Bet koks geras vanduo.
Ai, kto? Nusimaudyčiau jau beveik. Einu ir aš nusiplauti rankas. Tu palies. Nu va, ir rado mašiną. Kažkokią numesną. Navigacija dabar iš... Pasimes paškutį. Ai, tai čia keltininko pasėti. Greičiausiai. Mašinytė. Čia ką plaukia? Vau. Įvažiavimas į keltą. Oi, bet jis toks nemažas. Žiūrė, prašo. Tu važiuok į keičiau. Pala, mašinas tai nėra. Ne? Nėra. Nu va, teks dar kartą atvažiuoti. Aš kaip žiūriu, tilto nėra. Nu tai va. Teks 50. Teks dar kitą kartą atvažiuoti. Nu va, pažiūrim biškį, ką čia daro. Ne, tai čia tik pradės statyti. Nu va. Aš tu kaip anas nu, aš ir žiūriu. Matai, nu ką padarysi? E, bent jau nufirmavom atplaukę. Kaip atplaukę? Aš gal jie čia jokauju. Nu. Atvelnė. Važiavimas į keltą, po to palikite keltą. Palikite į dešinę. Na va. Teks dar atvažiuoti tą galą. Nes, jau va.